Darius Steponas, lietuvių karo lakūnas, žmogus, kurio gyvenimo darbai palietė visų lietuvių širdis. Darius gimė nedideliame mažosios Lietuvos Rubiškių kaime, kitaip žinoma kaip Darius kaimas. Nuo vaikystės jis buvo labai stropus, daug mokėsi bei dirbo. Būdamas 17 metų jis įstojo Harrisono vidurinę technikos mokyklą, kurios 4 metų kursą baigė per 3,5 metų. Toliau tęsė mokslo Lainės aukštesniojoje technikos mokykloje inžinierijos skyriuje. Paauglystėje labai pamėgo sportą. Žaidė beisbolą, regbį, futbolą, krepšinį ir boksavosi. Jis anksti susidomėjo ir aviaciją. Žavėjosi brolio Wilberio ir Orvilio raitų išrastomis sparnuotomis mašinomis, lėktuvais. Ir pagaliau pats pradėjo daryti jų modeliukus. Dažnai lankydavosi raitų parduotuvėje, kur buvo įdarbintas pasiuntiniu. Baigęs mokyklą kaip savanoris dalyvavo pirmajame pasauliniame kare. Jis fronte Prancūzijoje tiesė telefono linijas, tačiau nukentėjo dujų atakų metu. Stodamas į kariuomenę pasikeitė savo pavardę į Darių, tėvo garbę. Po karo tęsė mokslus domėjosi technika. Grįžo atgal į Lietuvą norėdamas padėti atkurti valstybę. Įstojo Lietuvos kariuomenę, po metų baigė Kauno karo mokyklą ir 1923 metais tapo lakūnu. Dalyvavo Klaipėdos krašto užėmimo operacijoje, vadovavo karių grupei, kuri užėmė Šilutę ir dalyvavo puolant Klaipėdos miestą. 1927 metais tapo aviacijos kapitonu, skraidydamas karo aviacijoje nepadarė nei vienos avarijos. Tapęs kapitonu išvyko į Ameriką aplankyti giminių. Jau išvykdamas iš Lietuvos turėjo aiškius planus grįžti lėktuvu. Amerikoje dalyvavo lėktuvų lenktynėse, buvo įkūręs aeroklubus bei aviacijos mokyklas, pasiekė siuntinio pristatymo greičio rekordą, skraidė civilinėje aviacijoje. Nuo pat sugrįžimo į JAV Darius rengėsi skristi į Lietuvą. Jam pavyko surasti bendramintį Stasį Girėną. Jie kartu rengė Amerikos lietuvių aviacijos šventes. Iš savo santaupų suaukotų bei pasiskolintų pinigų įsigijo ir perstatė lėktuvą Belanka CH-300 Pacemaker, vėliau nudažyta oranžinė spalva ir pavadinta Lituanika. 1933 metais Liepos 15 dieną kartu su Stasiu Girėnu lėktuvu Lituanika išskrido iš Niujorko į Kauną. Jų skrydis nutrūko po 37 valandų 11 minučių tuometinėje Vokietijoje ties Kuhdamu. Katastrofos aplinkybės taip ir liko miglotos. Stasiui Girėnui ir Steponui Dariui pastatyti 3 paminklai Jungtinėse Amerikos valstijose, Lenkijoje, Lietuvoje, Kaune bei bareljefas punktuko akmenyje.